Nu, kelintą vietą? Ketvirtą. Ketvirtą? Tai pirmą vietą Bela, po to... O kuri po to iš Kalyčių? Nežinau, ta kur vakar buvo. Nu, tos blondinės moteris, ne? Antrą vietą. Arinos antrą vietą. Nežinau, mes tai paskutinės ketvirtus. Sakė, kad jinai dar... Still very puppy. Puppy? Puppy? Mhm. Tai vakar dar kažkai žiūrės. Nika, papi sėsi dar, ką, papi? Jūsų papi. Tai jau kur antra, trečia moteris. Nu ir gerai, nėra reikalas. Jis yra perkaštinti. Nu jo, bet nejuda kaip vakarėlė.